Sveiki visi mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsime tiesioginę transliaciją, kurią pristato CTB, BetSafe, Lietuvos krepšinio lyga ir čia vaizdas iš Uostamiesčio, iš Klaipėdos. Ir klaipėdiečiai padovanoja antrą šansą varžovams. Gražiai atšoka Davisoną, susidėlioja kojas ir minkštas metimas. Pasiruošęs padėti ir dualam. Gailiaus irgi nelengvas metimas, bet jis yra taiklus. Ir net ne iš karto grįžo į Kėdainius, iš pradžių pradėjo reabilitaciją Latvijoje, o čia štai toks perdavimas. Kelimas tenais Girdžiūnas, prieš tai padarė mažą psichologinę klaidą, paskutiniu metu nesekė iš paskos Žagaras, šį kartą seka iš paskos, bet netaiklus. Puikus pirmas perdavimas Lambrechtsui, šis pademonstruoja geras rankas. Dar vienas puikus Davisono perdavimas nuo žemės, prisiparkuoja tenais Freemanas ir du taškai supražo greitėje ir taip statyti ant kulnų Jogėlą. Žagaras iš labai, labai toli. Lavrinovičius. Iš toli. Pataiko tritaškį aukštą ūgis, kuris dalyvavo BetSafe LKL tritaškį. Pritrūko tik pataikyti. Nepakėlė rankos ten Gustys. Janavičius į savo patogę kairę ranką į vidurį. Aukšta trajektorija. Šio pražangos ten Deividas Gailius. O Neptūno komanda jau negalėjo stabdyti greitosios Vėžio atakos puolime, nes nebeturi pra... Puikus perdavimas Bušių ir dėjimas iš viršaus. Dar vienas sužaistas trikampis. Laimė jie antrąjį kėlinį 25-19. Davisonas, Žagaras, Lavrinovičius, Lambrechtas ir dualo. Toks Kėdainiečių penketukas, Gailius per dualos rankas. Dar vienas. Nepavykęs pirmas perdavimas, dabar ieškos desperacinių sprendimų Janavičius. Atakuoja iš toli žygis ir pasako trečias. Davisonas meta atšokęs iš toli, trys taškai. Marinovičius turi mismečią apačioje su Girdžiūnu. Puikus perdavimas čia, šį kartą ne Janavičius, šį kartą Kučingos rankos. Kukas meta atšokęs ir atsako dviem taškais. Plus trys Neptūno pusėje. Kukas tarp dviejų varžų. Ir čia matas Jogėlą. Leikį perdavimas turėtų būti, ne, vis dėlto. Wow. Sudvėjoja tenais Girdžiūnas. Galiausiai atiduoda perdavimą Pleikį. Ir Jogėlą. Girdžiūnas prakirto tarp dviejų varžovų. Perdavimas Malmoniui. Perdavimas Girdžiūnui atgal ir turėtų būti taiklus metimas. Taip ir yra. Trys taškai. Turėtų užimti poziciją kuo greičiau. Lavrinovičius prieš Girdžiūną to nereikia, nes iš pokrepšio du taškus. Valinskas ir dar uždirba pražangą. 23 taškai, šį vakarą 19 jau Kėdainių krepšį. Gailius iš kampo. Žinariau sakyti šimtasis. Lieka Neptūno atakai. Girdžiūnas iš toli. Žagaras net rankas nepakėlė. Žagarą prižiūri Girdžiūnas. Žagaras. Trys taškai. Lietuvos krepšinio lygoje apie tai kalbam ir kalbam kiekvieną dieną. Malinsko greitas šūvis netikslus ir tai yra viskas. 97-91. Klaipėdos Neptūnas triumfuoja. Triumfuoja klaipėdiečiai be pagrindinio savo lyderio.